Labas, džiaugiuosi, kad prisijungiai. Biblija sako, ieškok ir rasi, belsk ir bus atidaryta. Taigi raginu tiesiog dabar, atverk savo širdį Dievui, klausyk jo ir būk pasiruošęs paklusti ten, kur tave ragina žengti tikėjimo žingsnius. O dabar kviečiu pasiklausyti pamokslo. Labas rytas, brangi Dievo bažnyčia. Aš nežinau, kiek dar ilgai susitikinėsim taip, kaip susitikinėjam dabar, bet būkim dėkingi ir už tai, ką turim šiandien. Šiandien dienai, gal kaip niekada anksčiau gyvenime, esu dėkinga visoms technologijoms, kurias, tikiu, Dievas šiam laikui parūpino. Žmonėms, kurie dirba. Aš šiandien labai labai noriu padėkoti visiems mūsų šlovinimo komandai, kurie taip stengiasi kiekvieną savaitę, eina tą ekstra mylį ir šiandien, ką girdėjom, tą įrašą visą, tai iš tikrųjų didelis palaiminimas mums bažnyčia gerai, ten, kur esate, tikrai paplokim, tikrai nuostabus darbas, ačiū Tomui ir visiems, kurie prisidėjo, iš tikrųjų ir esat tas palaiminimas, tas balsas, tos Dievo rankos, ta burna, tikrai, tikrai ačiū visiems, visiems ačiū už maldas, kad stovit vieni už kitus, iš tikrųjų ačiū visiems, už pagalbą vieni kitiems, kad esat jautrų šitam laike. Aš tikrai didžiuojuosi jumis, bažnyčia, aš džiaugiuosi, iš tikrųjų, esat brandus, pasiruošę bet kokiam geram darbui, kurį Dievo dvasia yra numačius kiekvienam iš mūsų nuveikti, atlikti. Iš tikrųjų, šitas laikas labai daug ką parodė, šitas viruso išsiliejimas, šitos situacijos atsiradimas, iš tikrųjų labai daug ką parodė. Ir aš tikrai nenorėčiau galbūt antrą kartą eiti per visą tai, gal ir nei vienas nenorėtumėm, bet esu dėkinga, nes viską Dievas pasuka į gerą, Dievą mylintiems, jo vardu pašauktiems. Todėl esam ir būsim saugus ir palaiminti per visas dienas, kol matysim, kvepuosim, čia iš to žemėje gyvensim, tai yra Dievo pažadas. Jis nežadėjo mums, kad sunkumų nebus, bet jis žadėjo, ką? Jūs pabaikit. Taip, žadėjo visada su mumis būti. Ir tikrai labai smagu susijungti su visais iš viso pasaulio. Tikrai rašykit, labai įdomu, iš kokių vietų pasaulio matot, stebit mus, tikrai, tikrai tai pastiprinimas ir tikrai toksai matomas tas Dievo stebuklas, kur mes esam skirtingose vietose, bus mus, bet mus jungia kas? Mus jungia ta pati šventoji dvasia. Ir šiandien aš kalbėsiu apie tai, kas yra be galo brangu man. Aš kalbėsiu apie tą asmenį, be kurio aš iš tikrųjų gyventi jau nebegaliu. Ir nenorėčiau galėti. Negalėčiau mokėti, aš jau nebemoku gyventi be to asmens. Ir kuo toliau eina laikas, kuo atrodo daugiau metų, su Dievu einu, vienintelį, ką iš tikrųjų matau, kuo toliau to aiškiau, kad be šito asmens, be šventosios dvasios, aš ir negalėčiau būti krikščioniu, ir negalėčiau būti Dievo vaiku, ir nepažinčiau Dievo, kas jis yra. Aš negalėčiau nei vieno darbo, kuris iš tikrųjų turi išliekamą vertę nuveikti. Aš iš tikrųjų niekada nepataikyčiau į ten, kur reikia pataikyti. Aš iš tikrųjų nematyčiau tos išminties ir įžvalgų. Tai yra ta pati Dievo dvasia, kuri veikia tavyje, kuri veikia manyje, kuri yra su mumis. Ir šiandien tą sėkminių sekmadienį nėra nieko, man atrodo, nekila klausimas, apie ką kalbėsim. Nors kada ir skaitom, pradedant apaštalų darbais, mes matom visur tos pačios dvasios veikimą. Nors ir pavadinta apaštalų darbai, visi tie darbai, bet iš tiesų, jeigu pavadintum šventosios dvasios darbai, būtų, manau, dar gal tiksliau. Ir tai yra jos darbai, kurie veikia ir veiks per žmonės, tikinčių žmonės, Jėzaus vardu, išgelbėtus, apiplautus, atstatytus. Ir iš tikrųjų, tai yra labai daug, tai yra dovana. Ir aš pirmiausia noriu, kad aš jam porą dalykų, kalbėdama apie šventą dvasę, tikrai porą dalykų norėsiu pabrėžti. Bet tiesiog perskaitinkim pirmiausia iš Evangelijos pagal Joną, 16 skyriui, 6-7 pirmiausiai eilutės. Ir čia Jėzus
prieš išeidama šito žemės davė tą pažadą. Jis pažadėjo, jis ir prieš tai jau kalbėjo, ne vieną kartą, bet čia jisai duoda tą pažadą, sako, kadangi jums tai pasakiau, pasakiau ką, kad viskas, aš išeinu. Ir visi sunerimo, jie jau buvo pripratę prie Jėzaus, jie jau jo pasitikėjo, jie su juo jau buvo gera būti, saugu. Ir dabar staiga sako, Jėzus, išeinu pas tėvą ir sako, aš pasakiau, ir jūs nuliūdo, sako, liūdesys jūsų širdis užlėjo. Ir Jėzus dabar sako mokiniams ir sako mums, bet sakau jums tiesą, jums geriau, kad aš išeinu, nes jei neišeičiau, pas jūs neteitų godėjas, o nuėjęs jį jums atsiūsiu. Ir mes žinom, toliau 13-14 eilutė sako, bet kai ateis jį tiesos dvasia, jūs įves į visą tiesą. Ji nekalbės iš savęs, bet kalbės, ką išgirs ir praneš, kas dar turi įvykti. Ji pašlovins mane, nes jums iš to, kas mano, ir jums tai paskelbs. Ir tai pasakė jisai savo mokiniams, ir nuostabus dalykas yra tas, kad mokiniai juo patikėjo. Kodėl aš galiu pasakyti, kad patikėjo? Nes atsiverskim apaštalų darbus, antras skyrių, ar ne? Antras skyrių, ir prieš tai mes skaitėm, kad mokiniai, jie susirinko aukštutiniam kambarį ir laukė pažado, reiškia, jie tikėjo. Jie tikėjo, kad turi ateiti tas, apie kurį Jėzus kalbėjo. Kaip tai ateis, kaip tai pasireiš, kaip tai atrodys, jie tikrai neturėjo jokio supratimo. Tai niekada nebuvo buvę žemėj to, bet jie paprasčiausiai patikėjo Jėzaus žodžiu. Iš karto dabar pasakysiu tokį momentą. Šventąją dvasę pripildomi tik tai tie, kurie jau per Jėzų Kristų yra išgelbėti nuo amžinos ugnies, nuo pražūties, nuo pragaro, per jo malonę, per jo gailestingumą, ta pačia šventąją dvasę veikiant. Bet pirmas žingsnis čia kaip ir mokiniams buvo, jie jau patikėjo Jėzumi. Reiškia, mes jau patikėjom Bibliją, mes patikėjom jo žodžiu, mes patikėjom Evangeliją ir Jėzus Kristus apiplovė mus savo brangiu krauju, priėmė į savo šeimą. Ir tu, jeigu esi toj vietoj, tu esi tas žmogus, kuris drąsiai gali šaukti šventosios dvasios pripildymo, laukti šventosios dvasios pripildymo, kasdien vis naujo ir naujo, ir tai nebus tavo atsakyta, tai yra dalis mūsų kelionės su Dievu, be galo svarbi dalis. Ir mes matom antram skyrių nuo pirmos eilutės iki ketvirtos paskaitysiu. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai vieningai buvo vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas, jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalinę nusileido ant kiekvieno. Pasakykite ten, kur esat, ant kiekvieno. Ant kiekvieno, ne tik ant 12 apaštalų, ant kiekvieno. Ant kiekvieno iš jų. Visi. Pasakykite ten, kur esi, visi. Visi. Pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Ir toliau aš nebeskaitysiu, bet mes prisimenam, kad nuo tos dienos, nuo tos akimirkos visiškai ta transformacija, radikali transformacija įvyko visuose mokiniuose ir aišku, ne apie visus ten rašo, bet vien žiūrint į Petro gyvenimą, kuris dar iki to, dar bet nesenai jisai išdavė Jėzų, jisai tai labai aukštai, tai labai žemai, tai labai tikintis, tai žiūrėkiu priešas kalba jo lūpomis, jisai staiga tapo tuo, ką Jėzus buvo jau žadėjęs, sako, tu Petrai, tu uola, tu ne ta nendrė, tu ne ta uola. Ir tai įgalino tapti uola, įgalino ne kas kitas, kaip šventosios dvasios pripildymas, šventosios dvasios buvimas jame. Ir mes prisimenam Petras, taip drąsiai atsistojo, tik ką slėpėsi, tik ką bėgo, tik ką atrodo savo kailį, saugojo, kad neatsidurtų toj pačioj vietoj kaip Jėzus, kad išlaikyti savo gyvenimą, dabar staiga jis atsistoja ir drąsiai skelbia tą pačią evangeliją, žinodamas, kuo jisai rizikuoja. Ir mes matom, kad 3000 didelė krūva žmonių tą pačią dieną prisijungia prie tikinčiųjų jau esančių. Ir matot, šventoji dvasia yra asmuo.
yra asmuo, jis sako, godėjas, užtarėjas, jisai kaip Jono laiške skaitom, jisai kalba, jis sako, jinai kalbės, jinai primins, jinai įves, jinai guos, jinai stiprins. Asmuo, tik jos negali matyti fiziškai. Ja, kai kada galim išgyventi savo dvasę, net jausmų lygmenį, net, bet tai kai kada. Bet jinai yra asmuo, nematomas asmuo, nors jo matyti negalim, bet rezultatus jo buvimo visada mes matysim. Ten, kur šventoji dvasė, ten būtinai bus pokyčiai. Jeigu žmogus iš tikrųjų atgimęs iš Dievo dvasios ir jį veda šventoji dvasė, ten visada bus kažkokių dalykų, kur tu atsisuki ir supranti, wow, tikrai aš pats negalėjau padaryti. Tikrai aš to pasakyti būčiau nesugebėjęs, aš tikrai nebūčiau atvedęs į atgimimą kažkokiu artimųjų ar taip toliau, aš tikrai taip drąsiai nebūčiau tėčio ir mamui kalbėjus, net negalvojant, kokia reakcija bus. Mes šventosios, kaip sako, šventoji dvasia kaip vėjas, jis nėra vėjas, nesumaišykit, yra dvasia, tai yra asmuo, bet sulyginimas buvo, sako, kaip vėjas, tu jo nematai, va dabar per langą aš matau vėjas pučia, kodėl aš vėjo nematau, bet aš matau siubuojančius medžius, aš matau judesį tam tikrą, taip ir su šventoji dvasia, nors jos matyti, to vėjo mes negalim, bet mes galim matyti jos veikimą ir mes žinom, kad jie yra. Ir šiandien aš du dalykus noriu labai išskirti ir tikrai paragint, pakviesti, priminti, galbūt tikrai visus, išryškinant du dalykus. Pirmas, būk atidus jo buvimui. Šventoji dvasia, kada tu pirmą kartą, galbūt skaitydamas raštą, klausydamas pamokslą, ar kažką išgirdai, skaitydamas knygą, ar kažką išgirdai, kad yra toks kaip šventoji dvasia ir jinai gyvena mūsų širdy, ar ne, ir tu pirmą kartą paprašė, ar pripildyk šventojo dvasia, tiesiog išgyvenai Dievo dvasios tam tikrą tokį prisilietimą, kur atrodo net fiziškai galėjai įfiksuoti. Tu pirmą kartą supratai, kad ne tik Jėzus yra šventojo dvasia. Ir aš noriu paraginti ir mes kiekvieną rytą, kiekvieną dieną, ne tik Jėzų ir Tėvą turim prisiminti, mes turim prisiminti šventosios dvasios buvimą. Žiūrėkit, raštas mokina, kad šiuo metu dabar Tėvas ir Sūnus yra danguj. Žemė yra šventoji dvasia. Taip, dabar aš nepliesiu ir neaiškinsiu iš trejybės visų niuansų. Iki galo mes gal ir nesuvoksim viso to trys asmenys viename, kad danguj tik aiškiai matysim. Bet šiandien šventoji dvasia yra mumyse. Ir Biblija sako, kad be jos mes nepažinsim Tėvo, mes nepažinsim Jėzaus, mes nesuprasim rašto, mes nežinosim, kurią pusę eit, jie mus įgalina, jie mums kalba, jie mums primena apie Jėzų ir jos tikslas visada bus išaukštinti vieną tą patį Jėzų Kristų. Dėl to mums kitas ir primins, savo reikia, kad yra ir šventoji dvasia, nes jos tikslas jis aukština patį Jėzų. Jėzus kalba apie šventą dvasę, Tėvas kalba apie Jėzų. Atrodo, jie va parodo tą pavyzdį, kur kaip mes turėtum gyventi iš tikrųjų, sako, viens kitą laikyti aukščiau už save. Tikrai įvertinti viens kitą, ne save reklamuoti. Ir tai vat vienas pirmas ir tą sėkminių rytą aš tikrai, tikrai paraginsiu ir priminsiu. Praktikuok tą jo buvimą. Primink savo, kad šventoji dvasia yra su tavim, dabar ten, kur tu esi. Gerai? Aš noriu primint tau, šventoji dvasia yra dabar su tavim, ten, kur tu esi. Tau nereikia jos jaust. Ir jeigu tu lauki jautimo, kažkokio jausmo, kitas jį gali net į pavojingą poziciją atsistoti, nes jausmus gali sukelti ne tik šventoji dvasia. Bet jeigu tu tikėjai, mus stovi ir tu supranti, šventoji dvasia yra su manim. Šventoji dvasia yra manyje. Tas asmuo yra ir jis kalba ir jis čia. Viską keičia. Žinot, aš kiekvieną rytą, aišku, buvo tų rytų tokių, kur tu atsikeli ir tau taip tamsu atrodo, aš tu nieko neprisimeni, kad Dievas yra ir kad tu esi, aš dabar nekalbu apie tokius rytus, jau paskui prasiblaivo į pusiaudienį ar į vakarą, bet normaliai, kada aš ateinu į tą vienutę, kada aš ateinu į savo kambarėlį maldai, vieną pirmą, nuo ko aš pradedu, jeigu rytas, labas rytas šventoji dvasia, jeigu diena, labas. Bet aš sakau, ačiū tau, kad tu esi. Kaip aš tai darau, aš jaučiu, kad Dievas visada yra su manim? Tikrai ne.
Dažniausiai nejaučiu. Dažniausiai nejaučiu. Aplinkybės dažną kartą kalba, tarytum jo nebūtų. Bet aš žinau, kaip žinau, tikėjimu žinau. Matot, visa ta stebuklingoji dalis ir ta krikščionybės, kuri iš tikrųjų apreiškia Dievo šlovę žemėje paslaptis, yra nuolankumas ir vaikiškas tikėjimas. Vaikiškas tikėjimas. Jeigu Biblijoje parašyta, kad Dievo dvasia yra su manim, tai aš ir kreipiuosi, labas rytas šventoji dvasia. Ačiū, kad tu esi. Ir man nesvarbu, kaip iš išorės atrodo, man nesvarbu, kas iš manęs juoksis. Tie juokiasi, tai yra mano gyvenimas. Tai yra tai, kas suteikia kiekvienai dienai man jėgų, jos buvimas. Ir matot, kuo daugiau aš praktikavau per savo ten neilgus tik krikščionybės metus, bet kažkiek jau praėjo, kuo aš daugiau praktikavau šventosios dvasios buvimą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kiekvieną rytą ateidavau neprašyti tik tai, duok man tą, padaryk, na, aš nekalbu ir užtarimo maldos ir visa kita, ir mes prašom ir taip toliau, su to viskas gerai, bet tiesiog pabūt su Dievu. Pabūt su Dievu. Aš ateinu, aš pasiimu paprastai kažkada, kai kavą geriau, kavos puodelį, dabar pasiimu arbatos puodelį ir ateinu pabūti su savo geriausiu draugu. Ir aš žinau, kad jis yra. Jis visada su manim yra. Kai aš esu bloga, kai aš esu gera, kai aš vykdau jo valią, kai aš nevykdau jo valios, jis visada su manim yra. Jisai visada su tavim yra. Ir bus geriausia. Ir aš tau garantuoju visišką transformaciją krikščionybėje tavo, jeigu tu pradėsi kiekvieną dieną praktikuoti jo buvimą pirmiausiai. Ateini labas rytas šventoji dvasia. Ačiū tau, kad tu esi. Ir tikrai pasakysiu, labai dažnai po to aš išgyvenu ir tam tikrus emocinius, galbūt tam tikrai net fiziškai kai kada galiu jausti, gal tas žodis fiziškai jausti neteisingai suprastas, galbūt tiesiog dvasia, jinai taip prisipildo, kad kitas į kitų, tu tiesiog atrodo pradedi net jausti, kad jis yra. Aš labai labai dažnai verkiu jo buvime. Ir tos ašaros būna visai kitokios, negu aš verkiu kitoje aplinkoje. Tai mano tokio priimtinumo, tokios meilės, tokio gailestingumo, tokio, kurio aš niekada, niekur, iš nieko negausiu. Ir tai yra jo malonė. Tai yra jo meilė man. Bet tai vyksta tada, kai aš praktikuoju, kai aš paprasčiausiai ateinu pabūti. Ateik pabūti su Dievu. Ateik pabūti su šventąja dvasia. Kaip nori, kokiai formai, ar tu muziką pasileisi, ar tu tiesiog tyloj būsi. Išeisi į parką, klausysi tų paukščių, bet tu ateini pabūt. Pabūt su šventąja dvasia. Ir bus teisinga, ir kaip kažkada klausimą kažkas paklausė, į ką man kreidys, ar čia į Jėzų, ar į Tėvą, ar į šventąją dvasią, kaip čia bus, gali vadinti, kaip nori, bet supras, kad šventoji dvasia šiandienai yra su tavim. Per Jėzų Kristų. Dievo nutarimo, jo malonės nutarimo. Ir todėl, jeigu tu kreipsiesi šventoji dvasia, labas rytas, bus teisinga. Ačiū Tėve, kad tu esi dabar, va čia su manim, bus teisinga. Ir aš pastebėjau, kad kuo daugiau aš pradėjau praktikuoti tiesiog jo buvimą. Neprašyti kažko, nemelstis už kažką. Tų poreikių jų buvo ir bus, tai yra gerai, mes jų turėsim, ateis, praeis, viskas tvarko ir tam yra vieta ir mes meldžiamės. Bet pirmiausias, va, tas pradėta, pabūt. Ir kuo aš tą praktikavau, žinot, kas pradėjo vykti mano širdį ir gyvenime? Man tai pradėjo nublankti mano visi poreikiai. Tai nereiškia, kad aš jų nematau, nežinau, aš žinau, man... Mano maldos pasikeitė, manį pradėjo, žinot, kas vyksta, toks alkis, aš laukiu vėl ryto, vėl pabūti, aš laukiu vėl kitos tos akimirkos, kad vėl pabūti, aš dabar nesakau, mes visą dieną gyvenam ir šventoji dvasia su mumis eina ir būna, bet visai kas kita, kaip tarkim, tu atsisėdi, vat, kaip su vyru, tu vyras namuose yra, arba su žmona, vat, ar su vaikais, ar su draugu, tu žinai, kad jis yra ir jūs susiskambinat ir kažką veikiat kartu, ir tai yra gerai, bet visai kas kita, kai jūs susėdat kartu pabūti, vat tu, ir tu tą mintį, tą susikoncentruoji, tu, wow, tu esi ir kaip geras su tavim būt. Ir kuo daugiau tai vyko, kuo daugiau vyksta tai mano gyvenime, apetitas pažinti Dievą, pabūti su Dievu auga.
Ir aš pradedu matyti, kad manęs daugiau niekas nepasotina ir nepatenkina. Aš dabar aš turiu viską iš tikrųjų. Aš ir sunkumų turėjau, ir pergalių turiu, ir sunkumų turiu, ir pergalių turiu. Ir daug Dievas davė nuostabių dalykų mano gyvenime. Bet aš suprantu, aš galiu turėti namus, bet jeigu nebus jo buvimo, aš niekada nebūsiu laiminga tuose namuose. Man visą laiką vis tiek kažko truks. Aš galiu turėti nuostabius vaikus, nuostabų vyrą, bet jeigu Dievo buvimo nebus, aš būsiu nelaiminga vis tiek kaip Dievo. Manęs niekas pasuotin daugiau negali. Žinote, jeigu kada nors gyvenime suvalgiai labai labai skanų kokį kepsnį, nesvarbu, kiek jis kainuoja, tu važiuosi ir tu žinai, kai tu valgysi kažkokį kitą, tu žinosi, tai ne tai. Tave tai trauks vėl grįžti į tą patį restoraną arba pas tuos pačius žmonės, kur buvai, nes tu kažką užvalgiai to, ko nepamirši. Tas pats su jo buvimu. Ir tie, kurie pasilieka, sako, tam buvime, vertina jo buvimą labiau už viską. Jie eina į laisvę tikrą. Tada sakau, visi pridėti dalykai, jie paprasčiausiai pradeda dėtis į vietas. Ir sako, gerėkis manėm. Ir Viešpats suteiks tai, ko trokšta tavo širdis. Tai tie pridėti, tarytum, jie prisideda, bet tu net nematai, tu net nepastebi, nes tu taip sužavėtas ir taip, vadink, apakintas gerąją prasme jo buvimo, kad visa kita nublanksta, kai ateina sunkumai. Tu eini per juos kitaip, taip jie vyksta, taip jie yra, bet tu eini tarytum kaip tuo vandeniu, kur eiti neįmanoma, tu tose bangose jau nebesimaudai taip, taip tu matai, kad banguoja, taip tu žinai, kad baisu, bet jeigu tu esi įpratęs jau praktikuoti šventosios dvasios tiesiog buvimą, tu kitoj dimensijoje, tu laisviai, tu kitoj vietoje atsiduri ir tai kiekvienam prieinama, tai nėra pamokslininkams, tai nėra kažkokiems išskirtiniams žmonėms, tai yra Dievo žmonėms, tai yra Dievo valia. Ir pirmas ir, jau žinau, kartojusi kelintą kartą, bet mano tikslas, kad jūs įsineštumėt ir prisimintumėt. Praktikuokit jo buvimą. Brangiau už tai nieko nėra. Kai mes ir ateinam kartu, vat ir ateisim kažkada neužimko, tikiu ateisim į tą krūvą vėl žmonių, tikinčiųjų tą krūvą. Ir kai mes visi laukiam tiesiog jo buvimo, negražios giesmės ir negero pamokslo, visa tai yra labai gerai, Dievas naudoja visą tai. Jo buvimo. Tu sakai, pasiilgau tave šventoji dvasia, ilgiuosi tavo buvimą. Iš tiesų mūsų dvasia tik to ir ilgisi. Iš tiesų mūsų dvasia to ir trokšta, mes esam taip sukurti. Mes sukurti gėrėtis, mėgautis, mirkti ar dar kokį žodį panaudosit. Jo buvimu, jo buvime, pačio Dievo buvime. Kodėl danguje, amžinybėje, kur aišku kūnas neberibos, taip gera bus, nes mes nebūsim atskirti niekaip nuo Dievo buvimo. Dabar šiandieną mes irgi neatskirti iš dvasioje, mūsų atgimusioje dvasioje gyvena ta pati šventoji dvasia ir mes neatskirti, mes viena. Bet mus skiria dažnai mūsų netnaujintas protas, mūsų kūnas, mūsų netikėjimas, mūsų kūnas, mūsų kūniški geismai visokie. Paprastas netikėjimas, jeigu tai prieiti. Dangui to jau nebeliks. Šiandien diena yra pakankamai kova, bet tu kovoji to tikėjimu, tu išstoji, tu supranti, aš nejaučiu to Dievo, bet aš žinau, kad jis yra. Kodėl žinau, nes žodis taip sako, Biblija taip mokina. Ir kuo dažniau, tai reiškia kiekvieną dieną, ir aš galvoju ne tik tai rytą ar kažkada, kelis kartus per dieną sustok ir tiesiog praktikuok jo buvimą. Praktikuok tiesiog, kad atsisėdi ir vėl šventoji dvasia, ačiū tau, kad tu esi. Arba tai man labai dažnai būna, aš taip pasiilgau tave šventoji dvasia. Ir žinote, atgal aš dažniausiai girdžiu tą patį, aš pasiilgau tavęs taip pat. Ir aš nieko daugiau nepasakau, praeina valandą laiko, aš nieko nepasakau, paprastai raudu ir aš jaučiu, kai iš mano širdies, kai mano širdis gyja, kai iš mano širdies purvas liejasi, aš nieko net nedarau, aš nieko net neprašau, aš nieko nemaldauju, aš nieko neužtariu, bet aš žinau, kad viskas padaryta, tiesiog jo buvime, jau senam testamente, žmonės nesutikdavo eiti į pergalę, sako, jeigu tu neisi, tai net ir pergalė ta man nemiela, jeigu tu neisi, tada ką man eit? Ką man to reikia? Viešpatie, man tavęs reikia. Tavo buvimo šventoji dvasia mums reikia.
tavęs mums reikia. Ir aš žinau, kad priešas daro viską, kad uždengti, kad nukreipti mūsų žvilgsnį kur tik nori, į kažkokią krikščionišką veiklą, į kažkokias maldas, į kažką, bet tik ne jo buvimą. Šiandien rytą aš jums visiems ir savo pačiai primenu, brangiausia, ką mes turim, tai jo buvimas, šventosios dvasios buvimas. Ir mes įeinam paprastai, vaikiškų tikėjimų ir nuolankę širdėm. Mes ateinam, nes neturim nieko pasirodyti. Mes ateinam net nešdami kažką, wow, padariau dabar palaimį, mūsų motyvas vienas. Mes pradėm suprast, be Dievo mes negyvi, be Dievo niekas neveikia. Be Dievo aš nelaiminga, be Dievo aš ramybės nerandu, be Dievo, kad ir kokie stebuklai vyktų, jie nepasuotins manęs, man reikia tave šventoji dvasia, tau reikia jo buvimo. Ir galbūt, religiniai veiklojasi, tu vykdai visas, atrodo, ką tu sugebi įstatymus ir visa kita, kažkur tarnauji, bet tu sausas, kaip tas sudžiuvus žemė, žinai kodėl? Paprasčiausiai nepraktikuoju jo buvimo. Tai ir yra visos krikščionybės pamatas. Tik iš jo buvimo ateina išmintis, ateina jėga. Mes matom, apaštalų darbuose šventoji dvasia pripildė kiekvieną iš jų, buvimas atėjo. Ne Petrą pripildė ir tada visi jo pas Petrą, kad Petras ten kažką gudraus pasakytų ar priliestų. Nau, pripildė kiekvieną jo vardu, Jėzaus vardu, tikintį. Išgelbėta kiekvieną pripildė šventoji dvasia ir jeigu tu Jėzaus esi, tavo pripildė šventoji dvasia ir kiekvieną rytą jinai naujai, kaip pasakyti, naujai pripildo. Jinai jau daugiau mūsų nepripils, bet vadin, mes daugiau išsituštinam ir jos daugiau telpa, gal vadin, gali taip. Kada tu pradedi suprasti, aš be jos niekur nepajudėsiu, aš be jos nieko nežinau ir nesuprantu. Ir tai yra normalu, tai nėra jokiam pasismerkimui ar kažkokios vertės nukritimui. Tai tiesiog mes taip sukurti, mes sukurti veikti iš jo buvimo. Ir jeigu šį sekmadienio rytą jūs tik tą padarysit, būsit paraginsit save grįžti atgal tiesiog į jo buvimą, tai daugiau nieko ir nereikia. Daugiau nieko ir sakyti nereikia. Tai yra nuostabu. Tai yra dovana. Tai yra dovana visiems mums duota. Ir jo buvime mes pradėm matyti, kas iš tikrųjų Dievas yra. Mes galim skaityti Bibliją ir mes Bibliją visi skaitom ir skaitysim, nes šventoji dvasia veikia tik tai iš žodžio ribose. Mes privalom atnaujinti savo protą ir turim žinot, kas Biblijoje parašyta, kitaip nesunku mus paklaidinti. Bet tik jo buvime, šventosios dvasios buvime, mes pradedam pažinti, kokia iš tikrųjų tėvo širdis yra. Mes pradedam pažinti, kokia Jėzaus širdis yra. Ir ant kiek gili ta auka. Niekas kitas neprieiks, nes tik tai šventoji dvasia ištiria. Sako, ta širdies gelmes, tik tai jinai žino, kas tėvas ir sūnus yra. Ir tik jinai vienintelė mum tai apreiškia. Ir tik ten, tik jo artume, tik jo buvime, mes tampam gyvais Dievo vaikais. Ir iš ten kyla tikėjimas, kilnuojantis kalnus. Iš ten žmogus tampa žmogum, Dievas Dievu. Pasiliekant šventosios dvasios buvime, neįmanoma savo karūnų prisiklijuoti, neįmanoma savo paminklų statyti, neįmanoma, nes tu, kai pradedi matyti jo didybę ir šlovę, tai tavo didybė ir šlovė yra kaip... Iš tikrųjų, kaip niekas visiškai. Ir tau tada pūstis, kad Dievas per tave kažką darė ar daro. Ta prasme, nelieka prasmės. Tiesiog jo buvime viskas susidėlioja į savo vietas. Jeigu tu Dievui nori tarnaut bandydamas įvykdyti tos 10 Dievų ir daugiau įsakymų, to savo jėgoms stengdamasis iš visų jėgų, tu paprasčiausiai pasmerktas žlugimui, paprasčiausiai nusivylimui, nes tu vis tiek pavargsi savo jėgom, taip tu kažką gali, bet tai yra taip ribota ir iš tikrųjų tai nesuteikia gyvenimo. Bet kai tu pradedi klausyti Dievo dvasios vedimo, ir prieisiu prie to antro punkto ir mes baigsim, tada tu pradė klausyti, nes sako, visas įstatymas, visas žodis įsivaizduok, ne tik knygoje surašytas, bet sako, mūsų tikinčiųjų širdyse surašytas. Ten viskas vyksta viduj. Biblija, kai tu skaitai, tai tu paprasčiausiai matai, jo, iš tikrųjų, širdy taip ir išgyvenu, jo, tai tiesa. Žodis patvirtina, žodis išlaiko tas ribas visada, kad nepaklystumėm. Bet ten vyksta viduj tas pokalbis ir ta pergalė vyksta iš jo buvimo ir jinai pakreipia, jinai įgalina tave
nemeluoti, jinai įgalina tave aukotis, jinai įgalina tave mylėti, jinai įgalina tave tarnauti, jinai įdeda troškimus, svajonės, jinai įgalina tave aukoti, jinai įgalina tave nugalėti bet kokį kūniškumą. Iš jo buvimo tau nėra per sunku kryžiuoti kūniškus geismus, iš jo buvimo eina jėga, lygiai taip pačiai kaip sėkminių diena. Kiekvieną dieną iš jo buvimo eina jėga gyventi pergalingai ir tie, kurie mane klauso, ir tikit, pasakyk amen. Iš jo buvimo, ne iš kur nors kitur. Taigi antras momentas, mes praktiškai turim lavinti tą mūsų vidinį jautrumą, nes kuo daugiau mes būnam jo buvime, mūsų dvasia pradeda apvilti tą seną žmogų, mums dvasinė realybė pradeda būti vis realesnė ir realesnė, ir mes tą vidinį žmogų, sielą žmogų, mes turim mokyti jautriai, būti jautriam dvasiai. Mūsų siela, jinai išmokus reaguoti iš išorės, iš kūno, iš to, ką matom, iš to juslingumo, iš ką matom, ką girdim. Mes taip esam išmokę be Dievo. Kai Dievo dvasia ateina, mes turim tą pačią sielą mokyti jautrumo ir judėjimo ne pagal tai, ką matom ir girdim tik tai, bet taip kaip veda šventoji dvasia. Čia yra visos, kiek gyvenam šitoj žemėj mokykla, tai nieko nuostabaus, kad per dieną mes neišmokstam, bet mes turėtumėm pasistatyti tą siekinį. Nuo minutės, kai aš atgimiu, aš noriu pradėti gyventi kitoj, iš kitos dimensijos noriu pradėti veikti. Iš dvasios į kūną, jautrumu šventai dvasiai. Ir žiūrėkit, Hebrajams laiške, 5 skyriui 13-14 eilutės, kalba taip, sako, juk kiekvienas maitinamas pienu dar nepatyręs teisumo žodį, nes tebėra kūdikis. Tik subrendusiems dera stiprus maistas tiems, kurie pratybomis išlavino savo pojūčius, kad atskirtų gerą ir blogą, galim kitaip pasakyti, kurie savo tas sielos jau turtas, net pojūčiai jau tavo grindžiami ne tai, ką tu fiziškai, iš fizinio pasaulio matai, bet iš dvasios, tu net pojūčiais jau pradedi, tu pradedi judėti ir fiksuoti kiekvieną dvasios judesį. Ir tai yra procesas, mes augam tame ir dvasinė branda yra taip atrodo. Ne tie, kurie labai labai gerai išmano Bibliją, reiškiasi, cituoja, visa tai labai gerai, bet jeigu gyvenimas yra tušęs, ten nėra va to vėjo pasireiškimo, tu nematai tų pokyčių žmogaus gyvenimo, tai vien tas citavimas, tu supranti, kad tu paprasčiausiai net nesupranti, kad tu kalbi iš tiesų. Žodį turi įgalinti šventoji dvasia ir ta žodis tampa kūnu, tampa judesiu tam tikru ir pasireiškia kažkokiais reiškiniais, stebuklingais, kur tu žiūrinti tos reiškinius, suprantu, čia ne aš pats, čia Dievas manyje veikia ir veikia. Taigi mūsų tikslas turėtų būti taip, mes praktikuojam jo buvimą ir iš to buvimo mes vykdom, mes tos judesius jo gaudom ir šiandien aš kur neturiu laiko, bet galbūt ateity mes vėl iškelsim ir naujai pasižiūrėsim, kaip kalba šventoji dvasia. Taip, jinai kalba per pagrindę, per vidinį liudijimą, kaip aš vadinu, raudona žalia šviesa, tu sugalvoji kažką daryti. Ir tu matai raudona šviesa. Tu sugalvoji vesti ją, bet viduj giliai, jeigu tu praktikuoji jo buvimą ir jos liudijimas yra pagrindinis rodiklis, dėl ko tu darysi ar nedarysi, ir tu jauti raudona šviesa, neves. Tu nematai to, kad Dievas mato. Arba sumaniai verslą, Ir galbūt protė atrodo, Dieve, neįmanoma, nepadarysiu ir to trūksta, bet kai tu ateini į šventosios dvasios buvimą ir tau rodiklis yra vesk šventoji dvasia, nes tu tik vienas žinai, ir tu jauti išgyveni žalia šviesa, aš dabar nepliesiu, kas tai raudona žalia, bet iš vidaus kyla tas liudėjimas. Tai kad ir kaip atrodo baisu be būtų, kad ir kaip atrodo ne viską dar tu turi, ženk žingsnį, ne Dievas laimins, bet viską mes turim derinti ir suvesti su šventosios dvasios vedimu, liudijimu, ar reikia to, ar nereikia.
Dažniausiai Dievas kalba, nes jisai kalba, spontaniška ta mintim. Spontaniška, kur ateina mintis toks išėjai iš širdies ir netrodo apšviečia akimirkai protą. Ir paskui sekančią akimirką ateina vėl įsijungia protas ir vėl atrodo, o, oh, čia, kaip čia aš čia sugalvoju. Nes man, pavyzdžiui, buvę tokių nekartą, ypač pradžioje, kad aš pradėjau praktikuoti Dievo buvimą, aš atsimenu vieną rytą, taip sėdžiu ir girdžiu iš širdies, ne iš proto. Ir girdžiu tada, kada tikrai nesijaučiau kažkokia verta meilės ir taip toliau. Išgirdau iš giliai širdies tokią mintį. Jis atėjo taip akimirkai apšvietė protą. Ir ta mintis buvo, esi mylima mano dukra. Tai buvo akimirka. Ir širdis apsidžiaugė, žinau, kad čia Dievas. Kita akimirka, žinot, kas išsijungia? Protas įsijungia ir sako, o, Vilma, iš didumo aukščiausia rūšis. Ar dar kažkaip ta prasme. Kita akimirka įsijungs vėl tavo protas, bet mes žinom, šventoji dvasia kalba ir mes turim fiksuoti tai, mes turim mokytis to. Žmonės eina matematikos mokytis ir tai yra gerai, nes reikia suskaičiuoti pagrindinę pinigus jo. Kažkokių kitokių dalykų siekia mokslų, kad išmokti tam tikro amato, kad kažkaip gyventi. Mes kaip Dievo žmonės turim mes turim išmokti sek šventąją dvasia. Nesvarbu, kiek užtruks. Ir jeigu tu pasistatai tą siekinį, tu visko išmoksi. Dievas išmokys tave, nes jis pats nori tave vesti ir mokyti. Todėl neskubėk greitai pasakyti, ai, tau Dievas kalba, man nekalba. Ar tu paskyrėjai laiko, ar tu iš tikrųjų pasakėjai, aš noriu išmokti sekti šventąją dvasę. Jeigu tu to nepadarėjai, tai tu nerimtai nusiteikęs. Turim prieiti prie tos vietos ir suprast, jeigu Dievas ten neveda. Tai veltui, sako, jeigu Dievas nestato tų namų, tai veltui vargsta statytojai, tu pramesi savo laiką, galiausiai suprasi išvaistytas laikas, kam mums to reikia. Ir taip toliau, jis yra ta išmintis, ji yra ta išvelga, jis tas laikas, ji visą žino, ji ta jėga mums gyvent. Ir mūsų sėkinys turėtų būti, ką tu šventoji dvasia kalbi man šiandien. Ir aš gal nepriesiu toliau, nes iš tikrųjų tada pradėsiu jau kalbėti apie šventosios dvasios būdus kalbėjimo, bet tik taip baigdama tiesiog priminsiu. Dievas kalba per vidinį liudijimą pagrinde, tai dažniausias būna tai kasdieninis, kur atrodo, tu turi troškimą kažkokį ar kažkokią svajonę, bet tu liudyji, ar reikia to. Kai kada Dievas vidinį liudijimą gali net prabilti, pavyzdžiui, įsidėjai kažkokį drabužį, bet vidui toks kažkaip persivilk reikia, persivilk, nesiginčiai, paprasčiausiai praktikuok. Ir kuo daugiau tu praktikuosi, brangiai, tuo jautresnis būsi, nes čia kaip ir Hebrajams laiškė sako, pratybomis, ne tie, žinai, kur, ne tie, kur, kaip tam, aš senai esu sakius pakartosi, žinot, tas girtas žmogus, kur sustabdytas buvo milicijos dar tais laikais, šia tarybiniais laikais ir per centrinė televizija buvo filmuojamas ir ten klausė, sako, nu, tai jūs žinojot, kiek išgėrė ten tų čerkučių, nu, išgėriau, išgėriau, tai sako, žinojot, kad reiks važiuoti, nu, žinojau, tai vat, kai mes atsistojom tik tai į tą vietą, kaip Dievo žmonės, nu, žinojau, kad reikėjo, nu, jo, Dievas kalbėjo, nu, žinojau, tai žinokit, prisiminkit, vat, kaip to kamerio girtas sėdi, žinojau, kad važiuos, vis tiek prisigėriau. Tai toks gyvenimas su Dievu niekur mūsų toli nenuveis, mes praktikuojam. Ir aš nesakau, kad visada ir kad nesuklumpa. Mes suklumpa mokydamėsi, bet tikslas turi būti girdžiu ir darau. Jaučiu, suprantu ir vykdau. Net jeigu suklysiu, aš tiesiog išmoksiu, kaip sako, yra posakis, sako, mes kai einam su Dievu mokydamėsi sekti dvasia, tai arba laimim, arba mokomės. Tai reiškia, kaip pataiko ir tai iš tikrųjų Dievas laimim. Bet kada iš tikrųjų atrodo, galvojau, kad Dievas, bet prašovu, mes mokomės. Kitą kartą jau žinosi. Ir bus įrašyta pamoka, todėl daugiau judesio iš šventosios dvasios bažnyčia. Mažiau kalbų, daugiau darbų, mažiau žinojau. Tik tie, kurie vykdo Dievo valią, jie mato prasiveržimus. Todėl mano paraginimas bus judam. Judam. Kai kuriems judėjimas, ypač šitam laike, gal ir ateinančiam laike, judam reiškia sėdėk vietoj, nustok makalotis, ramiai. Man asmeniškai daugiausiai tikėjimo tokiam judesiu reikia. Aš negaliu sėdėti vietoj ir Dievas žino mane. Bet daugybę kartų aš girdėjau, ramiai Vilma, ramiai, sėdim.
ir tai yra judesys. Tai irgi yra judesys tikėjimo. Todėl Dievas kalba per vidinį liudijimą, per spontaniškas mintis. Aišku, jis visada kalba per Bibliją. Mes derinam visada su Dievo žodžiu. Jisai kalba per dvasios dovanas, per apreiškimus, per pažinimo žodį, pranašystės, taip toliau. Jis kalba per aplinkybės. Per praeitas porą savaičių net du žmonės parašė, Dievas kalbėjo per debesis. Ir viena moteris, ir kita moteris, kur tarpusavyje jos net nesusitinka, jis kalbėjo, sako, aš užverčiau galvą į viršų. Dievas prabilo per debesis, ten suformavimą tam tikrai jų situaciją kalbėjo. Ir taip toliau Dievas kalba per sapnus, per regėjimus, per žmonės kitus ir per netikinčius kalbą. Per vaikus kalba ir per pastorius kalba, per visus kalba. Ir mūsų širdis, mūsų troškimas turėtų būti, ves mane šventoji dvasia, aš klausau. Tai reiškia, šitos ausys prisidengia, šitos akys prisidengia, tai reiškia, kad mes ignoruojam kažką, bet vidinės ausys, vidinės akys pradeda fiksuoti dalykus ir iš čia pradeda kilti tikri Dievo darbai. Ir pabaigiant visiškai pasakysiu, šitie darbai ir šitas vedimas Dievo ir šitas buvimas šventosios dvasios yra prieinamas kiekvienam tikinčiajam. Kiekvienam. Tai yra nuostabi dovana, tai nuostabi evangelijos dalis. Dievo buvimas, jo artumas, jo vedimas yra visiems mums duotas. Pasakyk ten, kur esi. Štai gal ranką taip ant širdies. Man tai duota. Pasakyk, pakartok. Man tai duota. Pasakyk dar kartą. Jo buvimas man duotas. Man dovanotas. Tu esi su manim. Šventoji dvasia, tu esi su manim. Niekada manęs nepalikai ir neapleidai. Net kai buvau labai blogas ir bloga. Net kai nevykdžiau tavo geismų, tu buvai su manim. Tu vedi mane, tu mane mokai, tu esi. Ten, kur dabar ir esam, tiesiog tą akimirkai nurimkim. Ir aš melsiuosi už jus. Aš tėve dėkoju tau. Aš tėve dėkoju tau už brangiausią dovaną, kurią tu davei. Tu tėve atidavei savo sūnų. Tu atidavei sūnų savo. Tai, ką be galo myli, tai, kas brango. Leidai jam kraujuoti dėl mūsų. Leidai jį pažeminti dėl mūsų. Iš tikrųjų, kokie brangus turėtum būti mes tau. Va tokie blogi, va tokie pasimetę, va tokie nedori. Va tokie brangus tau. Ir tu davei šventą dvasę. Brangiausia, ką tu turi, ką Jėzus brangina. Ir tu atidavei žmogui, atidavei tam netobulam kūriniui. Tu davei, tu padovanoji patį savo buvimą. Atleis mums, Dieve, kad mes dažną kartą to nevertinam, net to nesuprantam dažnai, galbūt kai kurie esam net nemokyti to. Apsigavę esam. Vertinam kažką iš išorės daugiau negu pati tave. Atleisk, Tėve. Ir nuo šiandien aš meldžiu šventoji dvasia. Primink mums apie save. Nuo šiandien, Viešpatie, mokyk mane mėgautis tavo buvimu. Atverk man akis matyti. Tai kai iš tiesų aš turiu dangų savy. Aš turiu viską savy. Ir tai yra malonė. Per tikėjimą, per tą vaikišką, paprastą tikėjimą. Ačiū, šventą dvasę. Ačiū, kad esi. Ačiū, kad gyvas manį. Dieve, neleisk įsivelti į kažkokias religinės apeigas, Dieve. Ir į kažkokią krikščionybę, kuri neša mirti, Dieve. Dieve, aš įstoju prie šitą religijos, šitą Jezabelės dvasę, kuri iš tikrųjų klaidina, kuri veda žmonės tolyn, veda į kažkokias apeigas, bet tolyn nuo pačio Kristaus. Jėzau, tie gyvenimas teka. Nes tavo valia yra, kad žmogus būtų gyvas, kad jis gyvas,
kad jis galėtų matyti tą mėlyną dangų, kad jis galėtų džiaugtis tai savo vaikais, kad jis galėtų gėrėtis, kad jis galėtų gėrėtis tavo buvimu, kad jis galėtų įkvėpti tą orą ir pasakyti ačiū tau, Kristau. Kad jis galėtų kurt, kad jis galėtų rizikuot, kad jis galėtų būti savim tavyje. Taip kaip jis padarytas, jis nuostabiai, kiekvienas iš jūsų esat nuostabiai sukurti. Ir aš žinau, nuo pat gimimo mus visus bandytas dėžutę supakuoti. Kai ateina šventoji dvasia, kai ateina jos buvimas, žmogus atsiskleidžia visam grožiai. Ir nei vieno nėra tokio pat. Nei vieno. Nei vieno, nei vienos kopijos nėra. Kiekvienas atsiskleidžiam savom spalvom. Ir tai yra jo buvimas. Jo buvimas. Ir tėve, šiandien aš meldžiu ir skelbiu Dievę, tai tada tikrai davo baimę. Jėzau, tie mes nebūsim tik klausytojai, nes kai kurie iš jūsų, jūs žinot, kad Dievas kalba. Jūs pažįstat jo balsą. Bet jūs vis pasiteisinat, jūs jau išmokot kažkaip pasiteisint. Tai oras blogas, tai pinigų dabar nėra, tai jautingi ir taip toliau. Tai ateis Dievo baimė. Kiekvieną kartą, kai mes tai pasielgiam, mes prarandam. Ir tai nėra čia, kad dabar kažkas mus nuteisa, mes prarandam. Žmonės, kurie šalia, jie, aišku, Dievas panaudos kažką, bet mes prarandam. Mes apsivagiam. Mes nepatiriam tos apstybės Dievo. Judėkite, ateitas troškimas, vykdy Dievę, kad ir kokia kaina būtų. Kaip suprantu, kaip moku, vaikiškų tikėjimų, tu mane pakoreguosi Dievė, jeigu reiks. Bet aš renkuosi judėti. Aš skelbiu bažnyčią, atpalaiduoju, judėk. Judėk, daryk tai, ką tiki, šventoji dvasia veda tave daryti. Amen. Ir tie, kurie susitarė su manim, pasakyti. Amen. Amen. Ačiū, kad žiūri mūsų laidas. Dievas veikia, daro stebuklus ir rūpinasi mumis kasdien. Mes norime padėti tau gyventi tikėjimu ir padrasinti tave. Tad prisijung prie mūsų Facebook, Instagram bei YouTube puslapių. Ten rasi daugiau žinučių, video bei straipsnių. O daugiau apie mūsų veiklą ieškok lithuanianchurch.org. Pasidalink šią žinutę su kitais. Taip pat dėkojame už tavo dosnumą ir partnerystę Dievo darbuose. Mūsų finansiškai gali paremti apsilankęs lithuanianchurch.org/paremk. Pasilikime drauge.